rusų apžvalgininkų, visų tų propagandistų ir oficialių pareigūnų paneigimai, kad prasidėjo kontrpuolimas, yra iškalbingas ir primena, tarkime, tuos kontrpuolimus Charkivo pusėje, prie Chersono. Visi tie informaciniai pranešimai, kad Ukraina gavo vienokios kitokios ginkluotės arba paneigimai, kad ne, mes dar nepasirengę puolimui, tai irgi gali būti sojopso dalis. Ar tai prasidėjo jau, tarkime, ketvirtadienį, ar čia yra tik tai užuomazgos bandomieji veiksmai pralaužti frontą keliose vietose, ar tai yra decepcija, bandant suklaidinti priešininką, kad, nu, tai akivaizdu, mes dabar apgaubsime Bachmutą iš kelių pusių ir tai bus mūsų tas didysis kontrpuolimas, o galbūt čia tiesiog nukreipiamo priemonė. Aš nežinau, kadangi nuo karo pradžios tvyro karo migla. Ir karo migloje labai daug kas paskendo. Buvo netgi vienas garbus profesorius, kurį tikrai gerbiu,